Jeigu pasakysit, kad per pastaruosius porą mėnesių nevalgyt kokius, nežinau, 4 kart daugiau picus negu įprastai, tai jūs esat melagiai ir mes šitam kanale melagių nemėgstam. Ką mes čia mėgstam, tai mokslą ir 100% tikrą informaciją. Nu pavyzdžiui, ar žinote, kad pica atsirado senovės Graikijoje pirmos olimpiados metu, kada norėjo daryti disko metimą, bet nebuvo diskų, nes jie visi buvo užimti, kabėjo ant taksistų pasatų veidrodėlių. Tada italų delegacijos narys sako, gal metam šitą tešlos gabalą, ir taip atsirado pica. Čia net nearti tiesos. Tai labai gali būt, kad jūs ar jūsų kokie draugai matyt internete sklandant kažkokį, nu va tokį faktoidą, kuris sako, kad viena kas čia 18 kableliai, kas čia per dydžiai, pica talpina savyje daugiau picus negu 2 12, kas iš esmės išsiverčia į vieną šeimyninį pica, savyje talpina daugiau picus negu 2 didelės. Ir visi tokie apšalė maždaug, wow, 2 kart 12, tai 2 4 ir čia daugiau negu 18, wow, nes čia plotas, čia kitaip skaičiuojasi, čia net neišeina. Nu jo, gerai, bet čia kažkokie paukščių matmenys, ką aš žinau, kas tie kableliai, inčiai? Kas tie inčiai, niežai, kas tie 12 niežų, kaip jie skaičiuojas? Mes, europiečiai, naudojam daug pranašesnę metrinę matavimo sistemą. Tai, kad jau taip pasisuko gyvenimas, aš nuturėjau apsiimtą nelengvą mitų griovėjų darbą, tą naštą. Ir patikrint, ar mūsų picerijose galioja ta pati taisyklė. Gerai, tai reik pirmiausia susirinkti kažkokią picerijų ir jų picų dydžių duombazę. Nes norit tikėkit, norit ne, pas mus nėra vieno tokio standarto. Pas mus kažkokie laukiniai vakarai, kur visi daro kokias tik nori dydžių picas. Tai aš išsirinkau šitas picerijas, nes nu iš jų arba yra tekę kažką valgyti, arba tiesiog jos normaliai pateikia duomenis internete. Kai kurios picerijos arba pateikia kažkokius nieko nesakančius matmenis kaip mini, maxi ir be jokių normalių skaičių, arba kas labiau suprantama, gamina tiesiog vieno dydžio pizzą ir nu nori įmi, nori neimi. Šautautas Pietų ir Mišelį, nes ten labai skanius vienu standartu pizzos. Beje, galit pastebėti, kad jos visos iš esmės lokalizuojasi Kaune ir nu, miskūzi vilniečiai ir kitų miestų gyventojai. Nu, aš tiesiog nežinau ten esančių picerijų. Nu ir aišku, kai kurios iš jų tarpmiestinės, kaip pavyzdžiui, Express Pizza, Brooklyn Brothers ar Chili Pizza. Nu ir šiaip, pažiūrėkit iki galo, jeigu įdomu, tai galėsit su savo mėgstamom picerijom patys nesunkiai viską pasidaryti. Taigi, surinkam picerijas ir jų dydžių skersmenis, tai yra didelės ir šeimininės picos. Ką jau dabar galima pastebėti, tai kad, kaip ir minėjau, dydžiai varijuoja bele kaip. Kartais net ir toj pačioj picerijoje. Pavyzdžiui, Brooklyn Brothers, jeigu šeimininė ar kaip ją kitaip pavadinsi, yra visada 42 cm skersmens, tai didelė varijuoja, tai jinai 30, tai 32. Tai tokiais atvejais, kai kažko yra daugiau negu vienas, aš paėmiau vidurkius, nes taip moksliškiau aš žinau, ką kalbu. Aš turiu didelį koeficientą, aš žiūriu Rick and Morty ir visus referencus gaudau. Nu ir American pizza įvedžiau 3 kartus, nes jų pati mažiausia pizza yra kaip kitur didelį, ta vidutinė kaip kitur šeimininė ir dar jie turi dar vieną didesnę, kur dar labiau jin šeimininėsnė. Tai ten norėjau patikrinti visus įmanomus variantus. Tai va, kad jau turim skersmenis, galim apskaičiuoti ir plotus. Pagal labai paprasta formulė, kurią daug kas iš mūsų išmokų mokykloj arba pasigūglinu. Aš tikrai negūlinau, aš žinojau, jeigu ką. Kur big pipi padauginam iš spindulio kvadratų ir gaunam ir viskas. Tada didelės plotą tiesiog padauginam iš 2 ir palyginam su šeimininė. Ir štai, išmuši tiesos valanda. Ar tikrai vienoje šeimininėje picoje telpa daugiau picos nei 2 didelėse? Būgnai. Bam! O kas čia? Kodėl tiek daug raudonos spalvos? Kodėl tiek daug atsakymų? Ne. Kodėl nejaugi internetas melavo? O ne. Ar aš išdrįsiu tai pasakyti? Mitas sugriautas. Koks skanus tas tiesos skonis. Kaip matom iš rezultato, kol kas yra tik 3 vietos, kur ta interneto didžioji taisyklė pasitvirtina. Tai pas Paolo, Bella, Italija, Romano, ar kaip jie ten, kur šeimininė yra bele kiek didesnė už didelę. Arena picoj, kur, nu, nuoširdžiai aš nesu turėjęs nei vienos teigiamos patirties. Ir tam trečiam American picos variante, kur yra didžiausias skirtumas tarp tos didelės ir tos labiausiai šeimininės. Visais likusiais atvejais 2 didelės yra daugiau negu 1 šeimininė. Nors pažiūrėjus į rezultatus, Čilekė ir Brooklyn'e tie skirtumai nėra tokie jau dideli. Ir greičiausiai dabar pažiūrėti šio video trukmę ir sakot, guti, taigi mitas sugriautas, klausimas atsakytas. Nori pasakyti, čia dar ne pabaiga, dar ne viskas.
Ha, ne, ne, ne. Mes pamirštame kai ką, kas yra svarbiau negu tiesiog plotas. Tai bašlė, faniera, šlamantys, pinigai. Mes jau žinome, kad grinai ploto pačios picos kiekio atžvilgiu labiau apsimoka pirkti dvi didelės jūs. Tešliai. Bet ar visa tai išsitransliuoja į pinigus? Galbūt jeigu ne plotų, tai bent jau kainos atžvilgiu labiau apsimoka pirkti šeimininį. Čia turiu surinkęs anksčiau minėtų picerijų picų kainas. Va, aš jums arčiau pritrauksiu. Vėlgi ten, kur kainos yra skirtingos skirtingoms picoms, aš išsivedžiau vidurkis. Nes aš tiesiog durnelis internete. Tai yra, čia yra mokslinis metodas toks. Ai, ir kalbant apie kainas. Čia yra atviras kreipimasis į Bella Italia arba pas Romano Paolo, ar kaip jūs ten besivadinat. Visų pirma, tai apsispręskite dėl pavadinimo, ar jūs Bella Italia ar pas Paolo Romano. Bet svarbiausia, baikit su šitu. Šita akcija trunka jau nežinau kokius 10 metų. Tai jau nebe akcija, jūs tiesiog užrašot dvigubas kainas ir norit, kad aš žiūrėdamas į meniu užsiiminėčiau matematiką. Baikit. Niekas galvodamas apie picą nenori užsiiminėti skaičiavimais. Gerai, dabar grįžkim prie picų skaičiavimų. Turbūt kyla klausimas, kaip tiksliausiai palyginti tas kainas? Tai yra durnas klausimas ir man net biški gėda, kad paklausit. Tu pats šito paklausiai. Paprasta. Kainą padalinam iš ploto ir gaunam vienu kvadratiniu centimetru kainą. Taip, mes dabar lyginam picų kvadratinių centimetrų kainas. Jeigu tai nėra mokslas, tai nežinau, ką jums pasakyti. Žinot, kaip parduotuvėse rašo vienu vienetu arba vienu kilogramu kainas, kad galėtume lengviau palyginti prekes? Iki šiol picoms mes šito neturėjom. Kur žiūri kainų reguliavimo tarnybos? Kur žiūri ten vartotojų apsauga? Kur žiūri prezidentas? Nu, po tiesybė jis greičiausiai žiūri belia kur, kad tik niekas jam dabar klausimų neuždavinėtų. Na ir trumpai tariant, taip gaunam skirtumą tarp šeimininės ir didelės vienu kvadratiniu centimetro kainos. Dabar yra ta pati diena ir aš tikrai nepadarėjau esminių klaidų skaičiavime ir klaidingų išvadų ir man dabar tikrai nereikia nieko perfilmuot. Tai ką verta pastebėti šituose rezultatuose, tai kad vienintelė pizzerija, kurios šeimininė pica pagal apskaičiuotą kvadratinių centimetrų kainą gaunasi brangesnė negu kad didelės, yra mama pica. Labai negerai, mamytė, už tai vat, negausi žibuoklių žiedų per mamos dieną. Visais kitais atvejais, kaip ir galima tikėtis, šeimininis kvadratinis centimetras yra pigesnis. Ir žinau, ką galvojate, ai, juokingas tas skirtumas, ką ten, vapšė centų dalys kažkokios. Bet išreiškus tas centų dalis procentais gali pasidaryti nebe taip juokinga. Taip, taip, čia taip gali būti dėl vidurkių ir visa kita, nu, bet vis tiek. Tai pagal šitus duomenis galima rinktis tris variantus. Ten, kur šeimininis ir daugiau gaunasi ir jinai pigesnė, visada rinkitis šeimininį. Ten, kur šeimininis ir plotas mažesnis ir kaina didesnė, nu tai ten jau rinkitis dvi didelės. Nu, ten, kur šeimininį mažesnė, bet tuo pačiu ir pigesnė, nu čia jau priklauso, kiek jūs alkanas turbūt. Nu, aišku, dar yra tas ketvirtas variantas, kur jūs renkatis pagal skonį ir jums pochui tie skaičiavimai. Nu, čia aš jau neturiu kuo jums padėti. Tai žodžiu, nu, aš čia nekreipiau dėmesio į tokius dalykus kaip produktų kainos, darbuotojų užmokesčiai. Nu, žinot, tokius nesąmonės, kur nu, iš tikrųjų lemia picos kainas. Bet kokią galim išvadą padaryti iš to, ką šiandien sužinojom? Picerijos, davai nestumkit, apsiskaičiuokit plotus ir suvienodinkit juos. Mano paskaičiavimais dviejų didelių ir vienos šeimininės picos plotai susivienodintų jeigu didelės skersmuo būtų 30,9 cm, o šeimininis skersmuo būtų 43,7 cm. Štai grafikas. O čia matot grafiką, kaip greitai man atsibodo rinkt duomenis ir daryti skaičiavimus. Taip pat, susivienodinkit kvadratinių centimetrų kainas tarp dydžių. Tai nėra taip sudėtinga. Jei nepasitikit mano analizę, tai visų pirma, nu, jūs neteisūs. O visų antra, mano skaičiavimai lengvai prieinami per nuorodą apačioj. Iš ten galit parsisiųsti mano naudotą failą, ten patys pasidaryti savo skaičiavimus, tiesiog nusikopijuot formulę, nu, jūs nedurni, jūs susigaudysit. Tai va, ačiū, kad žiūrėjote ir jeigu jums šita informacija buvo bent kažkiek įdomi ar naudinga, tai pasidalinkit su draugais, gal ir jiems bus įdomu, nu ir spustelkite tą prenumeratos mygtuką. Beje, atlikau dar vieną tyrimą. Ar žinojote, kad garsiosios picos margarita pavadinimas yra kilęs nuo Italijos karalienės margaritus iš Sevojos? Ir turėtų būti tariamas ir rašomas va būtent va šitaip va, o ne taip kaip toj rondo dainoj? Aš irgi šito iki visai neseniai nežinojau. Žinot, kas dar šito nežino? Didžioji dauguma picerijų, kurios ją gamina. Žinot, tie žmonės, kurių darbas žino tokius dalykus. Tai mes žinom, mes čia su lietuvinam. Nu jau tik nereikia. Pica protą. Gal labiau pica protą.
Susitvarkykit.